Kauno Žalgiris antrus metus iš eilės savo treniruočių bazėje surengė Žalgiris Professional Camp stovyklą. Dvi savaitės 14 krepšininkų treniravosi tokiomis pačiamis sąlygomis, kaip Eurolygoje rungtyniaujantys žalgiriečiai, o juos prižiūrėjo Žalgirio sistemos treneriai. Kiekvieną dieną stovyklos dalyvius pietumis vaišino Žalgirio arenoje įsikūręs restoranas Sala. Krepšininkai po intensyvių treniruočių turėdavo progą atsigaivinti pirtise ar baseine, o stovyklą užbaigė draugiškomis futbolo rungtynėmis. Sulaukusi daug pagiriamųjų žodžių iš dalyvių, Žalgiris Professional Camp stovykla bus rengiama ir kitą vasarą. Pasibaigus Žalgiris Professional Camp stovyklai, įspūdžiais dalinosi Žalgirio komandos fizinio rengimo treneris Justinas Grainys, žalgirietis Rokas Jokubaitis bei krepšininkas Jokūbas Gintvainis. Vėlgi žaidėjai tikrai pamatė, viskas yra subalansuota, sudėliota taip, kaip turi būti profesionalaus sportininko, pradedant atsistatymo priemonėm. Po treniruočių, po rytinių treniruočių mes turime pietus restorane Sala. Prieš vakarinės treniruotės turime vėl atsistatymo priemonės. Laisvas dienas išnaudojame taip pat su baseinu, tai irgi pagerina mūsų atsigavimą. Vėlgi siekiame, kad žaidėjai pasikrautų ne tik tai fiziškai, techniškai, bet ir emociškai. Šeštadieniais turim tradicinės futbolo varžybas, kuomet žaidžia jaunimas ir vyresni. Dar stengiamės duoti mes kovą. Ir šiaip visumoje tikrai, manau, stovykla yra labai pasisekusi, kadangi mes atsižvelgėme į žaidėjų norus, ką jie norėtų po pirmos stovyklos. Ir kitie metą, manau, būsime dar geresni. Tai dalyvavau Žalgiris Professional Camp, tai buvo mano pirmasis kartas. Jau šitą stovyklą organizuojame antrą kartą, tai tikrai labai džiaugiuosi joje buvęs, kad gavau pakvietimą. Dvi savaitės tikrai intensyvaus darbo su tokiais treneriais, su tokiais žaidėjais, kurie irgi taip pat profesionalai žiūri krepšinį tikrai teisingų požiūrių. Tai nežinau, kaip sakoma, yra laiko ir atsipūsti, yra sudarytos sąlygos nuvykti į baseiną, atsipūsti į pirtį, tai matosi, kad tikrai gerai padirbėta su tiek su darbu, tiek su atstatymu. Šiaip labai gerai, įdomi stovykla, tikrai viskas profesionaliam lygyje. Pernai nepavyko sudalyvauti, irgi norėjau, tai pakalbėjau su tais, kurie pernai dalyvavo. Sakau, dirbau su Justu Gainiu fizinio pasirengimo dar prieš stovyklą, tai čia gavos toks testinumas. Man pačiam po traumas dabar, po operacijos įgyti patirties žaidimo, kontakto pajutimo, tai manau tikrai labai, labai gerai. Rytais dažniausiai turim ir čia aikšteliai su Justu, viršui su Nerijom darom štanginę ir vakare jau krepšinis individualiai treniruoti ir su kontaktais darom. Geri vaikinai susirinkę, visi nori tobulėti, dirba tikrai sunkiai, treneriai aukščiausio lygio, pamatyti pačią virtuvę, pačią Žalgirio areną, kokios šios sąlygos tikrai, tikrai verta, manau.